krepšinio gerbėjams, sveiki sulaukė labai svarbių bet safe Lietuvos krepšinio lygos rungtynių. Mes jau turime atkrintamąsias varžybas ir šis ginklas gali būti svarbus, o čia Teiloras, jo prasiveržimas, na kam jau kam, bet jam patirties tai tikrai nestinga. Buvęs Madrido Realo žaidėjas, rungtynės ir Kauno žaidėjai, dabar atkovotas kamuolys, greita ataka, išmuštas jis, perimo kamuolį Janavičius, greitas perdimas į priekį ir dėjimas iš viršaus. Čia CTT kurdavo, sakyčiau, netgi dar geriau, buvo toks savotiškas Domantas Sabonis ten, o čia geras perdimas į baudos aikštelę ir du taškai su pražanga. Žagaras rengia komandos ataką, Žukauskas iš karto paleidžia kamuolį ir pataiko įgirdo Žukauskas. Ir ta Žygimantas Janavičius veržiasi į dešinę pusę, gerai juda kamuolys perimetre, Mindaugas Girdžiūnas paleidžia tritaškį ir jo metimas taiklus. Puiki Mindaugo Girdžiūno kovalu. Ir čia įspūdingas darbos gynyboje Ignas Argiūnas. Įvedamas kamuolys minutui, minutas atgal. Gerai juda kamuolys perimetre. Perdaimas prie tritaškio linijos ir metimas pasiekia tikslą. Netaiklus, toli. Atšokęs kamuolys, jį galiausiai nusiima Vilkai, greitas atsakymas ir taškai labai sudėtingas metimas. Buvo ir Rutherfordo metimas netaiklus, ima kamuolį Tubelis ir būtent taip reikia truktelėti į priekį, labai trūksta greitų taškų ir bėgti į greitą ataką ir po šio dvitaškio skirtumas tirpsta iki vienženklio, tai yra iki 9 taškų. Geras perdaimas Buksu ir jo dėjimas 30% taiklumu, jis atakuoja, procentas nėra geras, bet meta net po 5 tritaškius, o čia įspūdinga ataka. Jėjų lyga. Sveikinimai Reunion komandai su kolega Jonu Lekšu, o čia greitas atsakymas ir taškai. Jonas Mačiulis. Žukauskas. Dešinė pusė ir galingas Eigirdo Žukausko prasigirta. Matėme tą rezultatyvę. Klaipėdos Neptūno ataką. Žukauskas meta tritaškį, geroje situacijoje jis ir Eigirdas Moja. Čia greitas atsakymas. Žagaras iki galo, taškai nuo lentos yra pelnyti. Mūsų komanda. Dabar ir kitos. Poros pradėjo, metimas iš tolimo nuotolio, yra taiklus, pataiko galų galėje, jis rungtyniauja arčiau krepčio. Čia iki galo ir čia ąžuolo Tubelio. Jau dabar lieka dar šiek tiek daugiau nei 2 minutės. Metimas iš toli ir pataiko. Žaidžia Janavičius, Sargiūnas, kuris dabar perima kamuolį, greita ataka ir Sargiūnas dar sugeba pelnyti taškus. Teiloroje ataka, jis išlenda iš užtvaros, nemeta šį kartą, Žemaitis paleidžia tritaškį ir jį pataiko Kristupo taiklus. Teiloras į kairę pusę, perdėjimas į kampą, Žemaitis dar vieną galimybę turi, pataiko Kristupo Žemaitis. Peržiūro pasiteisino, iššūkis pasiteisino, kamuolį turi Neptūnas ir pataiko tritaškį Ignas Sargiūnas. Įvojo Neptūno, pavyko apsiginti nuo varžovų atakos. Kampo čia iš karto paleidžia kamuolį ir pataiko Deividas Gailius. Regimantas Minotas. Matos kapitono perdėjimas Salimonui. Salimonas į dešinę ir Martynas Pocevičius. Įspūdingai darbuoja. Navičius neatranda komandos draugų. Šiaip netaip atlieka perdėjimo Tubeliui. Perimtas kamuolys ir Regimantas Minotas. Jo dėjimas išrašu, kad Salimonas tritaško jis tokio nepataikė. Tad 91-84. Bravo Neptūnui už kovą. Atrodė, kad gali Vilkai laimėti lengviau.